Nu ką, reikia vėl bėgti toliau, tęsinį tęsti. Kur mes čia Dalies dabar? du. Nu, tęsinys du. Tęsinys. Vo, radau. Imk avis tavo, mano kiaulė. Ne. Kodėl? Nu, kaip jūs mane, nu aš. Tai kad... Dar į Netep. Labą įstumti, iš viso pusės. Ateik įstumsiu. Plaukiuosi. Nu, ateik į vandenį įstumsiu. Tiek to. Viščiuks. Viščiuks, viščiuks, viščiuks. Palik man, mano viščiuk. Mano. Nepataikė? Ne. Klišo šiandieną. Kur toliau? Vežriek, veradau lavos. Jūgi mum pirmai jos taip reikėjo, ne? Nu. Taip tai čia reikėjo jau iš nieko jos nebūtų. Nieko nebūtų, tu čia žiūrėk iki jos čia. Nu tai čia tik tais. Pupe. Iš oro čia prigaudai jos. Kokšė, lapa. Žiūrėk, va kiek čia, ką čia sakai, nebūtų tos lavos. Apsidairyk aplinkui. A, girdi, aš maudausi. Užteks gal jau tai. Pastumėjau. O, jėzau, kokią šviesą maudau. Tu žiaurus. Ko tai vandenį dašokai šalia man to buvo? Vanduo visiškai šalia, tas valgo kažką konstruoja. Tik nemuš. Aš pastrauksiu nuo... Apuoliai. Duok mano daiktų. Teleportacija buvo atšaukta. What the fuck? Tai nejudėjo. Nu nejudė. Dingsta daiktai ar dar ne? Kur mano daiktai? Va, jų kur. Nemanau to. Nemuš yra. Nemuš. Maistą paslėpsiu yra. Viskas. Ai. Nu, dar šitą galėtume. Gal man jį reikėjo pirmai naudoti iš karto? Nebūčiau miręs. Tai, prašau, jau. Turi tokius daiktus, ar nenaudoja. Yra entra. Pala. Tai vėl matau pastumėt. Girdi. Žiūrėk, tave irgi nustumė. Stumtelėjau tave. Aš irgi. Bakstelėjau. Ką? Nu tu. Kas buvo, kad būtų tada čia ką? Ne, slėp kartą. Ką kartą? Kas buvo? Da, nori pasibaksnuoti. Ne, tau. Užtenka. Ne, aš bet tau su pagaliukui. Eki. Ne, bijau, tau nieko nebus. Aha, nieko nebus, tik tais prieš švelniai kartu. Matai, čia iš bado, man atrodo, vis tokie priplaukia. Man atrodo, čia lengvinės, kad pirma maistas baigsis. Va, atrodo. Arba tu nematomas? Aš toli nubėgau. Aš ieškau grybų savos. Užsimaniau grybų. Kai surasiu, tai vėl rengsiu. Aš kai tave surasiu, aš tau rengsiu. Aš tai ten link jūros kažkokius nubėgau. Jeigu nepasivėti, čia daug padansai. Sunku peras. Bet čia kažkoks namas šalia. Namas kažkoks. O čia be vištą radau. Aš sakyčiau namas. Tikrai nėra daug namų. Vištą radau, lavos radau. Namas. Vištą.
dar vieną. O, o, da, jau čia radau. Su tvora tas namas? Ne, bet tvorus. Te vanduo įsilies už tu namą. Ai, gal kažkokie tvorai ir yra palaprėjus. Net nesakau. Ką, aš žinau, kažkokie langai statyti čia. Šaškių lenta išdėstyta. Tada aš nepritau, į kurią tu pusę nuėjai. Ar aš vėl vištą matau? Arba mane užmuša, arba mirsiu badu. Man pasirodė, kad aš vištą matau. Matyti. Negali matyti vištą. Man atrodo, man... Aš ant baltų arklių šoku. Iš vis gliūčiam. Tai tikriausiai. Iš vis ant gliūčio. Tu anglų kalbą moki? O ką reikėtų, žiūrėjau? Prikolį. Moku šiek tiek. Žinti, į kokią lygą tą reikia. Aš į duobę įkritau, ateik ištrauksi. Su ko? Su krantu? Ką aš žinau. Pabandysiu išlipti. Ai, išlipsiu, neperėjau. Tu supranti, kad aš tas nesurast nesugebu. Ką kalbėt apie ištraukimą? Ką aš šito aš nuvariau kažkur? Nori teleportuokis. Aha. Kaip trenkti iš karto. Ai, plok, aš nematau tą jūsų. Aš čia anglies radau pridėliotą. Ir belekie. Agirdi ir belekie. Ir radau ve dar. O. Vartus į pragarą radau. Eik tu, na, žiūrėk, super golden apple nusipirkau už dupiam. Agirdi. Vartus į pragarą radau. Seniai, vartus į pragarą radau. Rimtai, nu tai priim. Ai. Ai, gal ne. Žiūrėk, vartai, pragar. Kas per? Aini tuos vartus į pragarą pažiūrėti. Ką? Mėginti. Nu, bandau. Telino. Nutelino. Atei. Pragada. Ką? Baisnu. Ateini tu? Aš nu nutelintas. Nenoriu. Be grybų radau. Taip. Jau grybų yra taip. Aišku, kai visada įsikasės į papirų. Te prie tavęs lavo šalia. Kur tu čia esi? A tu bent... Nu gerai, čia tai nesunku manęs gal. A tu bent pragare? Jo, aš čia nusleidau žemyn į kažkokį tunelių. Taip, grįžk atgal. Grįžau, aš prie pasaulio. Eik tu, na, čia tylavo neįkirtu. Čia vėl aukštai einu. Va, matau, pažiūrėk į viršų. Čia aš. Kur? Čia. Va čia. Mirsiu. Opa. Jau. Nu gerai, atsiskai. Ir dar jaučiu mano daiktai dengu, ar susirinkau? Turiu, susirinkau. Dai. Kaip suprasti tą kardą? O, tiek daug turėt? Čia tavo daiktai, ne mano. Bet pizda, kaip greitai lakstovo, ne? Nu, kaip aukštai šupnėjai. Nu, bet tu žiūrėk prie grybų kiek. Pažiūrėk kiek grybų, tik čia nesugalvok nustumti. Paskui kaip dai.